tökéletesnek sokkal. Šį vakarą leido savo paskirti tom pusantros arba dviem valandom čia kartu su mumis Katedros aikštė. Dabar toks naujas mūsų gabalas, visiškai naujas mūsų gabalas. Protingi, 3 milijonai ekspertų kai netingi, tai dėl to įsitikinti.
Kad
Пулями щипаю, щипаю, будели, будели гуля, побудели ранили. С вами не делим, я мяс, ушно добра. Не дайоними сами, мы срием, смеем. Белый взял, ты думаешь, смигом хемя. По мене хвали, мы сердце келеме. Уж вакар, как у вам, уж я не кадриста. Уж ритори, как вам спокойной. Я не на следующий дешевке, спаси Христа. Мы без дайюдам, великий субъект. Келе уж вакар, как у вам, уж я не кадриста. Уже ёй, как он спокойной. Я меня все еще щипец. Стилиста, мы без дайюдам, юдам, юдам, юдам. Kaip ir būtų, kur ten jūs varia pabėgė? Sakė, mano mašina kaukė. Manęs nesulaukė. O kaip ten tavo ta mašina, kaip ten reikaliukai visokie, odinės sėdinės. Ar turi tokių istorijų, draugė? Aš, kaip tikras reperis, turiu didelę mašiną. Nes normalus reperis, žinai, didelė mašina, kad galėtų draugą pasodinti. O jeigu draugas dar ne vienas, istorijų prisigalvoja, jisai visko išmokė mane gyvenime, toj srity. Mašinu? Mašinu, jo, galinu sėdimį. O kas jau turėtų bagažą, ne, žinai. O tai kiek keliai išsipūtusi, ne? Pas mane irgi. O čia? Pena no solo e goila, caídas grandes novas.
Jūs galite padaryti.